Sesteris nori paklausti, ką pranašas sallallahu alaihi wasallam mokė apie moteris, bei apie moterų ir vyrų teisę santuokoje. Gerai, tai nėra pagrindinė mūsų temos dalis. Nebent yra norima paklausti, ką pranašas sakė apie moterų teisės kaip savo sūną. Galbūt būtent tai sesuo ir turėjo galvoje. Taigi, į tai ir atsakysiu. Visų pirma, Allah subhanahu wa ta'ala yra pasakęs, žmonų teisės prieš vyrus yra lygios su vyrų teisėmis prieš jas. Jis pasakė lygios, o ne tos pačios. Nes vyrai, kurie rengiasi kaip moteris, yra prakeikti. Ir moteris, kurios rengiasi kaip vyrai, yra prakeiktos. Ir vyrai, ir moteris turi drabužius, bet jie nėra kokie. Jie nėra tokie patys. Mes turime tas pačias teisės, Allah akimis, bet mes neturim tų pačių teisių tarpusavyje. Allah subhanahu wa ta'ala sukūrė mus pagal pareigas. Pavyzdžiui, banko direktorius ir kiti jame dirbantys darbuotojai. Jie visi yra banko darbuotojai. Bet ar jų teisės ir pareigos tos pačios? Ar tos pačios? Ne. Taigi Allah pasakė, ar ridžalu kavamun ala nisa. Vyrai turi valdžią ir atsakomybę prieš moteris. Dėl jėgos, kurią jiems suteikė Allah. Allah jiems tai davė ir todėl vyrai yra atsakingi už pasirūpinimą seserimis. Kai sesuo išteka, jei ji nenori dirbti, jei ji nori būti namie ir dažyti savo nagus, jei ji nori tvarkyti savo plaukus ar tiesiog sėdėti ir ilsėtis ir gerti limonadą, ji gali tai daryti. Kodėl? Nes Allah subhanahu wa ta'ala jai suteikia darbą, kurio joks vyras negali padaryti. Ji turi tapti nėščia, ji turi pagimdyti kūdikį, ji turi jį prižiūrėti ir jį užauginti. Ir ji turi prižiūrėti kai kurios kūdikius, kuriems jau virš 40. Žinot, kai 40-mečiai vis dar gyvena su savo motinom. Taigi, iš moters nesitikima to, kas tikimasi iš vyro. Ir iš vyro nėra tikimasi to, kas yra tikimasi iš moters. Nors mes ir gyvename visuomenėje, kur tai apsivertė. Taigi, esmė yra tame, kad mes turime vienodas, bet ne tas pačias teisės. Ir mūsų pranašas buvo pats maloningiausias teisės suteikime. Ir broliai, mes turime seserims suteikti jų teisės, prieš reikalaujant savųjų. Mes turime saugoti jas. Jos turėtų būti kaip raudonojoje knygoje įrašytos ir saugomos rūšis, dėl kurių mes darome viską, rizikuojame ar net prarandame savo gyvybę, prarandame savo laisvę, tam, kad apsaugotume jas. Mes negalime savadauti savo moterimis, mes negalime naudoti savo moterimis, mes negalime mušti savo moterų, mes negalime netinkamai elgtis su savo moterimis, mes negalime to daryti, nes tai nėra iš pranašo sallallahu alaihi wasallam sunos. Na, o seseris neturėtų atsikalbinėti vyrams, nes juk vyras yra šeimos galva. Jūs negalite tuo pačiu metu sėdėti ir ilsėtis, gerti limonadą, dėvėti gražius drabužius, nedirbti, neveikti nieko ir atsikalbinėti prieš jį. Jei jūs, seseris, norite atsikalbinėti, tuomet tai vyras turėtų sėdėti šalia lango ir ilsėtis, tvarkyti savo plaukus ir blizginti batus, o jūs turėtumėte eiti dirbti. Tokiu atveju galite atsikalbinėti, bet sudėkime viską į jiems tinkamas vietas. Jeigu turime šeimyną, jeigu turime kompaniją, jei turime grupę, juk kažkas privalo būti jos vadovas, tiesa ar ne? Jūs negalite sakyti, mes abu vadovaujame. Tai reikštų, kad vairuojate automobilius su dviejomis vairuotojo vietomis. Taigi, seserų teisės yra aiškios. Allah joms suteikia teisės. Ir ne viena pranašo sallallahu alaihi wasallam žmonų nekarto nesiskundė, kad jis nesuteiktų joms jų teisių. Taigi, mes negalime sakyti, kad pranašas sallallahu alaihi wasallam yra kaltas dėl to, ką kai kurie vyrai daro šiandien. Tai nėra iš islamo. Ir Allah žino geriau.